Sveiki, aš esu Kipras. Mes Blue Bridge turime identity komandą, kuri diegia, vysto ir prižiūri tapatybės valdymo sprendimus įvairiose organizacijose. Na ir šiandien jums pristatysiu, kodėl identity valdymo sprendimai yra aktualūs įmonėms, bei Blue Bridge požiūrį į tapatybės valdymo sprendimus ir tapatybės valdymo problematiką. Taigi, pradžiui, kodėl verta galvoti apie tapatybės valdymą? Tai radau kelis tyrimus, vienas iš jų atliktas IBM, kitas Centrify įmonių. Įmonėje tyrimą atliekame jau kelis metus ir turime 2020 metų duomenis, kuriems įtaką padarė koronavirusas bei darbo iš namų tendencijos. Tyrimai rodo, kad apie 70% sėkmingų hakerių atakų yra atliekamos dėl silpnų arba netinkamai valdomų naudotojų prisijungimo kredencialų, o net 76% respondentų nurodė, kad laikas, per kurį yra aptinkama ataka įmonėje, prailgėjo, o nuhakintų pavogtų duomenų kaina paaugo. Taigi, lengva pastaryti išvadą, kad įmonės duomenų saugumas yra labai svarbus. Įmonės duomenų saugumui ištikrinti yra svarbi tapatybės sauga įmonėje. Darbas iš namų. Taigi, kovo mėnesį įmonės turėjo labai sudėtingą užduotį sukurti didelį kiekį prisijungimo darbo iš namų ir atiduoti naudotojams slaptažodžius. Buvo trumpas laikas, įmonės ignoravo susigalvotas procedūras, procesus. Ir, na, tačiau darbas vyko ir tą kovo mėnesį išgyveno. Tačiau praėjo dabar pusę metų ir įmonės vis dar dirba tokiu hibridiniu režimu. Ir įmonės vis dar gyvena tokia situacija, kad bet kurią dieną, bet kuris darbuotojas gali turėti savi izoliuotis ir pradėti dirbti iš namų. Ir kalba eina net ne apie vieną žmogų, bet apie visą skyrių ar netgi visą įmonę. Atviras klausimas lieka, ar įmonė yra tikra, kad tas žmogus, ta paskyra, kuri jungiasi prie jūsų įmonės duomenų, tikrai yra pasiekiama tik įmonės darbuotojui. Taip pat klausimas lieka, ar kovo mėnesį paskubomis sukurtos paskyros tikrai neturi perteklinių teisių ir tikrai negali būti sukurtos neteisingai ir pasiekiamos ne tiem žmonėm, kurie turėtų jas pasiekti. Sąsiniai sprendimai, tokie kaip Office 365, Zoom'as, Slack'as, Dropbox'as, taip pat buvo pradėti naudoti dar iki karantino, bet karantino metu jų naudojimas stipriai išaugo. Ir šiuo metu įmonės dokumentai, susirašinėjimai, video skambučiai yra atliekami šiose platformose ir įmonės informacija jau senai išėjo iš įmonės perimetro ribų. Šios sistemos dažnu atveju įmonės yra mažiau prižiūrimas, jos turi skirtingus saugumo konfiguracijos lygius ir ateityje tai gali tapti visai nemažų galvos skausmų, kai įmonės IT administratoriam reikės trinti paskyras, kada darbuotojai išeina iš darbo, arba spręsti saugumo incidentus, kur, kaip ir kas, kokie duomenys nutekėjo. Na ir reikia nepamiršti GDPR-o, tai ši reguliacija nurodo, kad įmonės turi žinoti, kas ir kada prie kokių asmeninių duomenų ir teisingai veikiančios tapatybės valdymo sistemos leidžia užtikrinti šitos reguliacijos įgyvendinimą. O taip pat be GDPR yra ir kitų reguliacijų, kurios yra dar netgi griežtesnės. Taigi, kas tas tapatybės valdymas? Tapatybės valdymas tai yra technologijų proceso rinkinys, kuris užtikrina visą naudotojų tapatybės ciklą. Nuo pat naudotojos atėjimo į darbą ir jo paskirų sukūrimo iki ištrinimo, kada darbuotojas palieka darbovietę. Mes Blue Bridge tapatybės valdymą įsivaizduojame maksimaliai plačiai. Mes kalbame ne tik apie sinchronizavimo variklį, kuris sinchronizuoja skirtingose sistemose naudotojų tapatybę, bet ir apie saugumą didinančius sprendimus, privilegijuotų naudotojų tapatybės valdymo sprendimus, taip pat naudotojų tapatybės stebėjimą, monitorinimą, proaktyvę veiklą su tais dalykais, kas yra susiję su naudotojų tapatybė. Angliškai šis terminas yra vadinamas Identity and Access Management, o rašytiniai kalboje sutinkame IAM trumpinį. Lietuvių kalboje gražaus atitikmens neturime, todėl šį konceptą aš vadinsiu tiesiog tapatybės valdymu. Kodėl reikia tų tapatybės valdymo sprendimų? Panagrinėkime per tris pjūvius – paprastumo, greičio ir saugumo. Pirmiausia – paprastumas.
Įmonėse vyrauja tokia situacija ir yra visai dažna problema, kad įmonės grįžta, darbuotojai grįžta po atostogų ir pamiršta prisijungimo slaptažodžius į tiesiog į kompiuterį, jau savo patį pirminį slaptažodį. Toliau darbuotojai dirba ir tam tikras sistemas jungiasi pakankamai retai ir vėlgi slaptažodžiai gali būti pamirštami ir tos paskyros blokuojamos. Na, o jeigu įmonė tik tai įveda sudėtingesnę slaptažodžių politikas ir prailgina slaptažodžio trukmę, įveda kažkokius sudėtingumas, simbolius, tokie slaptažodžiai iš karto nugula lapukose, būna klijuojami ant ekrano. Paskaičiavau aš remdamasis BlueBridge Helpdesk duomenimis, kad įmonė, kurioje dirba apie 500 darbuotojų, per mėnesį yra sugaištama apie 20 valandų darbo laiko vien tam slaptažodžių atstatymui. Taigi, įmonė, šitas skaičius šiek tiek koreliuoja nuo darbuotojų raštingumo lygio, nuo sistemų kiekio, bet tai yra tiesiog sugaištamas laikas tokiam paprastam darbui. Taigi, tapatybės valdymo sistemos leidžia sukurti vieną prisijungimo slaptažodį visom sistemom ir taip užtikrinti, kad naudotojas, turėdamas vieną paskyrą ir vieną slaptažodį, galės nesudėtingai prisijungti ne tik į savo kompiuterį, bet ir į kitas, rečiau jam naudojamas sistemas. Taip pat slaptažodis galės būti sudėtingesnis, ilgesnis ir nebus lengvai pamirštamas ir klijuojamas ant tų lapukų, segamas prie kompiuterio ekrano. Jeigu vis tik slaptažodis yra pamirštamas, taip pat tapatybės valdymo sistemos leidžia savitarnos pagalbos slaptažodį atsistatyti. Taip yra taupamas tiek darbuotojų laikas, tiek IT administratorių darbo laikas, nes nebereikia atlikinėti tokios paprastos procedūros. Na ir teisingai veikiančios tapatybės valdymo sistemos leidžia taip pat turėti ir matomumą bei generuotis ataskaitas apie tapatybės valdymo situaciją įmonėje ir apie paskyras, kurios yra įmonėje. Taigi įmonė gali atlikti ne tik lengviau saugumo incidentus kažkokį spręsti, bet gali ir proaktyvius veiksmus imtis ir tiesiog užbėgti įvykiam už akių, kol kažkoks incidentas dar net ir neįvyko. Toliau greitis. Taigi paskaičiavau tais pačiais BlueBridge Helpdesko domenimis, kad 500 darbuotojų įmonė taip pat sugaišta apie vieną savaitę naujo darbuotojo onboardinimui. Tai reiškia, naujas žmogus ateina į darbą ir jis vieną savaitę neturi galimybės prisijungti prie visų jam reikalingų sistemų ir normaliai pradėti darbą. Taigi, tapatybės valdymo sistemos leidžia automatizuoti šitą procesą. Tokiose įmonėse dažniausiai naudotojų duomenys yra suvedami vieną sistemą, pavyzdžiui, personalo valdymo sistemą, ir sinchronizavimo ciklo metu, kuris trunka apie vieną parą, yra sukuriamos visos tam darbuotojui reikalingos paskyros pagal jo pareigas. Tokioje įmonėje yra taupamas laikas ir darbuotojai daug greičiau gali pradėti darbą. Taip pat svarbu nepamiršti, kad kaip lengva paskyrą sukurti, taip pat lengva jas ir ištrinti tokiu atveju. Tai reiškia, IT administratoriai turi vieną mygtuką ir vieną mygtuką pagalba gali ištrinti ir panaikinti prieigas prie visų sistemų, kada darbuotojas išeina iš darbo arba yra randama kažkokia nesankcionuota paskyra, kurios įmonėje neturėtų būti. Taip yra užtikrinama, kad nebus kažkokios padaromos žalos įmonėje, o jeigu yra kažkokia hakerio sukurta paskyra, taip pat gali būti panaikinta. Esantis darbuotojai taip pat gali pasigreitinti savo darbo procesą, jeigu jam reikia prieigos prie tam tikrų sistemų, nes jie pavaduoja kažką tai ar tiesiog pakeitė pareigybės, ar tiesiog yra tokia įmonės politika. Taip pat tapatybės valdymo sistemos leidžia turėti automatizuotą prieigos tvirtinimo mechanizmą, kada darbuotojas pas paprašo teisių tam tikrą sistemą, jo vadovas patvirtina ir automatiškai tos teisės yra sukuriamos. Šios prieš tai išvardintos tapatybės valdymo sistemų funkcijos iš esmės pačios iš savęs didina patogumą, didina greitį, bet vien tai, kad jos egzistuoja, yra didinamas įmonės tapatybės saugumas. Taigi įmonė, kuri užtikrina naudotojų tapatybės valdymo ciklą visiškai automatizuotai ir nuo pat darbuotojo atėjimo iki išėjimo iš darbo ta tapatybė yra valdoma automatizuotai, iki minimumo sumažina riziką, kad įmonėje bus nevaldomų paskyrų, kurios gali būti žalingos ir gali būti sukurtos hakeriai arba paliktos kažkokių tai anksčiau buvusių darbuotojų ir jomis galėtų kažkas pasinaudoti.
Tada, kai įmonė jau yra užtikrinta, kad tik tai tos paskyros, kurios turi būti įmonėje, yra sukurtos ir jos turi tokias prieigos teisės, kokias turi turėti, įmonė gali papildomai dėktis ir tapatybės saugumą didinančius sprendimus. Tai žmonės, darbuotojai, kurie dirba iš namų, jiems yra jungiama kelių faktorių autentifikacija, administratorių paskyrą saugo privilegijuotų naudotojų tapatybės valdymo sprendimai, yra kuriamos taisyklės, kada, kokiamis sąlygomis naudotojas gali prisijungti prie sistemų, tai gali būti geografiniai, gali būti laiko ribojimai, na ir analizei yra dėgiami logų surinkimo ir analitikos įrankiai. Ir dabar pakalbėjome taip teoriškai ir norėčiau pasakyti, kaip mes Bluebridge'e matom tapatybės valdymą ir kaip tiesiog mes tos projektus darome. Tai pasidalinsiu keliomis išvalgomis iš mūsų įvykdytų projektų. Tai pirmiausia, kaip minėjau, tapatybės valdymas tai yra produktų ir procesų rinkinys. Tai nėra vieno gamintojo produktas. Įmonėse yra visiškai normali situacija, kada vieni procesai, kaip pavyzdžiui, tapatybės sinchronizavimas tarp įvairių sistemų yra atliekami vieno gamintojo produktais, na, o kiti, sakykim, saugos sprendimai, kelių faktorių autentifikacija yra įgyvendinama kito gamintojo sprendimais. Taip atsitinka dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, tai gali būti paveldimumas, sistemos degtos skirtingų laiku, tai gali būti dėl geresnės kainos, tai gali būti paprasčiausia dėl IT administratorių nusistatymo vienu ar kitų gamintojų atžvilgiu. Tokia situacija įmonės yra visiškai normali ir tikrai galima taip dėktis ir turėti tokią tapatybės valdymo sistemą. Tačiau reikia nepamiršti, kad kiekvienas iš tų komponentų turi būti administruojamas, valdomas ir prižiūrimas kartu kaip bendra visuma. Ir tik tokiu atveju įmonė turės tikrai saugų ir patogų tapatybės valdymo sprendimą. Daugelis įmonių tapatybės valdymo sprendimų projektus pradeda nuo rinkoje esančių produktų apžvalgos. Tai kas yra daroma, tai žiūrima, kokie yra produktai ir siekiama kažkurį vieną iš jų išsirinkti ir pritempti maksimaliai prie įmonės kažkokių tai procesų. Tačiau reiktų nepamiršti, kad bet kuris Gartnerio kvadrantas esantis produktas gali jau iš karto įgyvendinti didžiosios dalies Lietuvos įmonių keliamus tapatybės valdymo sistemų reikalavimus. Ir svarbiau iš tiesų yra suprasti, ko įmonė siekia ir išsigrydinti, susitvarkyti įmonės procesus, kaip ta tapatybė turi būti valdoma nuo pat jos sukūrimo iki pat naudotojo ištrinimo iš įmonės sistemų. Tik tai žinodama savo tikslus ir žinodama, ką nori pasiekti, kokie tie procesai turi būti, įmonė teisingai pasirinks tarp open source'inių produktų, mokamų sprendimų, o galbūt dalį tapatybės valdymo apskritai galės atlikti PowerShell skriptais, jeigu tai įmonė yra priimtina. Ir taip pat dar vienas pastebėjimas, tai tapatybės valdymas tai nėra vienkartinis projektas. Įmonėje dažnai norime turėti kažkokį galutinį tikslą, bet tapatybės valdyme jūs turėtumėt suprasti, kad įdiegus sprendimą jūs ateityje turėsite jį pastoviai modifikuoti. Pas jūs įmonė atsiras kitų sistemų, kurias reikės tiesiog prijungti prie tapatybės valdymo sprendimo. Rinkoje atsiras naujų grėsmių, kurias turėsite jūs susitvarkyti, degdami papildomus tapatybės valdymo sprendimus. Na ir paprasčiausiai dar viena situacija gali būti, kad kada sugalvojate dėktis tapatybės valdymo sprendimus, tam tikri komponentai jums galėjo būti prabrangus arba nepatogus tuo metu, na, o dabar jie jau yra tinkamo geros kainos ir jūs galite juos paimti ir įsidiegti. Tai šito geras pavyzdys galėtų būti kelių faktorių autentifikacija. Dar prieš kelis metus tai buvo naudojama tik tai IT entuziastų ir IT administratorių darbo saugumui ištikrinti. Na, o dabar tai yra vienas iš pirmųjų įrankių, kurį dėgiasi įmonės, kada pradeda galvoti apie tapatybę ir nori padidinti naudotojų tapatybės saugumą. Kitas pavyzdys galėtų būti toks labiau procesinis. Iki šiol daugumą paskirų kurdavo tiesiog IT skyrius ir IT skyrius galėjo turėti susigalvoję savo procesus, kaip jie paskiras kūrė, kas atsitinka išėjus darbuotojai, yra pakeičiami slaptažodžiai ir panašiai. Tačiau dabar atsirado naujų sistemų, naujų paslaugų, kur nebūtinai IT gali turėti tokias paskiras ir tai toks geras pavyzdys yra būtent socialiniai tinklai, Facebookas, Instagramas, LinkedInas, kur paskiras dažniausiai valdo marketingo skyrius. Ir tos IT susigalvoti procesai gali būti nebūtinai įgyvendinami
Ir dėl tos priežasties, na, tos, tai, ką įmonės IT administratorius susigalvo ir gyvendina tiesiog procesinių pagrindų, nebūtinai gali būti gyvendinama marketingo skyriaus. Tai būtent norėdami pastebėti šitą dalyką, kad tapatybės valdymas tai nėra toks vienkartinis projektas, o tai yra evoliucija ir tai yra testinis projektas, mes BlueBridge sukūrėm tapatybės valdymo sprendimų brandos matricą. Tai dabar matote šitą matricą ekrane ir dabar trumpai apie ją papasakosiu. Tai pirmiausia, matrica yra anglų kalba. Kodėl anglų kalba? Tai paprasčiausiai dėl to, kad tapatybės valdymo gamintojai yra dažniausiai iš Amerikos arba tiesiog vakarų Europos įmonės, tuomet Lietuvos partneriai ir įmonės, kurios naudoja sprendimus, joms yra paprasčiau tapatybės valdymo terminologiją turėti visiškai pilnai anglų kalba. Taigi, matote, kad tapatybės valdymas yra pasiskirstytas į 3, į 4 lygius, tai yra nuo pradinuko iki eksperto lygio. Ir tapatybės valdymo branda yra matuojama 6 kategorijose. Tai yra autentifikavimo servisai, autorizavimo servisai, naudotojų valdymo servisai, naudotojų tapatybių, talpyklos, procesai ir auditavimas ir monitoringas tapatybės. Šita matrica yra sudaryta ne per vieno konkretaus produkto diegimo ir gyvavimo ciklą, bet tiesiog per koncepto įgyvendinimą ir norėjimą sukurti tapatybės valdymo, įgyvendinti tapatybės valdymo konceptą įmonėje, kad tapatybė būtų tiek saugi, tiek patogi, tiek atitiktų tendencijas ir reguliacijas. Dauguma įmonių gali siekti, kaip tapatybės valdymo galutinio rezultato single sign-on įgyvendinimo. Bet reiktų nepamiršti, kad jauna įmonė, kuri naudoja tik Microsoft 365 sprendimus, gali visiškai nesudėtingai gyvendinti single sign-on sprendimą ir nesudėtingai turėti vieną prisijungimo vardą ir slaptažodį į visas įmonės sistemas. Bet tokioje įmonėje nebūtinai bus įgyvendinami autorizacijos srityje kylančios problemos, kur jeigu įmonė turi daug IT administratorių, jam gali reikėti privilegijuotų naudotojų tapatybės valdymo sprendimų arba tapatybės auditavimo monitoringo srityje kylančių problemų, kurios gali, sakykime, būti reikalingos įmonėje dėl reguliacijų, jeigu tai yra finansų įstaiga ar panašiai. Taigi, prisertinkim vieną iš šitų sričių ir pasižiūrėkime, kaip atrodo įmonė autentifikavimo srityje kiekviename lygyje. Tai matome, kad pradiniame lygyje įmonės iš esmės yra kiekviena sistema įmonėje yra atskira ir neturi jokio bendro tapatybės valdymo. Tai reiškia, naudotojas į kiekvieną sistemą jungiasi atskiriu prisijungimo vardu ir slaptažodžiu, kažkokių papildomų saugumo sprendimų įdiegta nėra. Tokios įmonės dažniausiai yra jaunos ir juose spartus naudotojų augimas pranoko jų galimybės įsigyti ir įsidiegti tokius sprendimus. Antras variantas galėtų būti, tai jeigu tokios įmonės yra tiesiog mažos ir tą naudotojų tapatybės įgyvendinimą gali užtikrinti paprasčiausiai procesiniais būdais. Bazinis lygis yra tas, kuris sutinkamas dažniausiai Lietuvoje. Taigi, bazinėme lygyje mes jau matome, kad įmonė yra įsidiegusi Active Directory sprendimą, kuris yra naudojamas visos įmonės mastu. Reiškia, įmonė į kompiuterius ir į visas Windows Server pagrindų veikiančias sistemas jungiasi vienu prisijungimo vardu ir slaptažodžiu. Tam tikros sistemos taip pat out of the box palaiko Active Directory, todėl yra nesunkas prikonfigūruoti. Tai galima kalbėti jau apie dalinį single sign-on įgyvendinimą. Tokios įmonės jau pradeda rūpintis, kad naudotojų sauga, todėl gali jungti kelių faktorių autentifikacijos sprendimą vadybininkam, vadovam, keliaujantiem projektų vadovam ir panašiai, kad tiesiog tapatybė būtų kažkiek tai jau apsaugota. Pažangiame lygyje matome, kad single sign-on sprendimas yra įgyvendinamas visom sistemom ir visiems įmonės darbuotojams. Pradedame rūpintis partnerių tapatybėmis ir kuriamos sistemos, kaip partneriai galėtų saugiai prisijungti prie įmonės sistemų. Ir saugumo sprendimai, tokie kaip kelių faktorių autentifikacija, yra naudojama visos įmonės mastu. Na ir galiausiai eksperto lygyje, single sign-on sprendimas yra įgyvendinamas ne tik įmonės mastu viduje, bet ir kontraktoriam, trečiųjų šalių partneriam ir panašiai. Kelių faktorių autentifikacijos sprendimai yra keičiami pažangesniais frictionless ir passwordless sprendimais.
Na ir papildomam saugumo užtikrinimui gali būti galvojama apie kortelių, išmaniųjų kortelių smart card integraciją įmonėje. Taigi IT saugos vadovas pasiėmęs matricą ir pasižiūrėjęs kiekvieną iš tų lygmenių, ne tik gali nusistatyti savo kažkokį įsirašyti savo pažymį ir suprasti, koksai yra tas jo saugumo lygis, bet ir žinoti žingsnius, ką jis turėtų atlikti ir ką turėtų padaryti, kad tas tapatybės valdymo sprendimas pasitaptų saugesniu, greitesniu ir patogesniu įmonei. Na ir pabaigai, nuo ko pradėti tapatybės valdymo sprendimų diegimą? Pirmiausia ir turbūt vienas svarbiausių dalykų tai yra business case sukūrimas. Atlikite įmonės vidui auditą, apklauskite visus stakeholderius, supraskite, kam ir kodėl jums reikalingas tapatybės valdymo sprendimas. Nėra vieno poreikio visiems ir nėra vieno sprendimo atitinkančio visų įmonių poreikius. Tam tikroms įmonėms, kurios yra didelės ir turi daug sistemų, gali būti, na, pirmas dalykas, kas jiems yra reikalingiausia, tai single sign-on sprendimas, kad išspręsti jų procesinius klausimus. Kitoms įmonėms, kurios turi daug IT administratorių, gali būti daug svarbiau privilegijuoti naudotojų tapatybės valdymo sprendimai. Tai tik žinodami jūsų galutinį tikslą ir žinodami jūsų labiausiai skaudančias vietas, pasirinksite teisingą kelią ir nuo jo pradėsite tapatybės valdymo sprendimų diegimą. Pradėkite nuo mažų žingsnių. Tapatybės valdymo sprendimai tai nebūtinai yra didžiulės sistemos, kurios sinchronizuoja visą naudotojų tapatybę, sukuria single sign-on sprendimą ir panašiai. Galite tiesiog pirmiausia jungti kelių faktorių autentifikaciją, padidinant naudotojų saugumą. Pradėkite tvarkyti įmonėje procesus, sukurkite tvirtinimo procedūrą, sukurkite, kaip naudotojai galėtų pasiprašyti teisių tam tikras sistemas. Ir taip pamažą žingsnį keisdami įmonės procesus, jūs neturėsite kažkokio šoko, turėsite mažiau pasipriešinimo iš naudotojų ir visiškai nesunkiai pasauginsite ir įgyvendinsite tapatybės saugumo keliamus tikslus. Na ir pabaigai išsigryninkite procesus, kaip tapatybės sprendimas yra valdomas. Apie šitą kalbėjau prieš tai, bet šitą pakartosiu dar kartą. Tapatybės valdymo sistemas, naujas ir modernios, jos gali gyveninti labai statingus sprendimus ir jos gali atrodyti, kad nusipirkę patį brangiausią, daugiausiai funkcijų turinti sprendimą rinkoje, jūs išlošiate, nes galite nieko nekeisti įmonės viduje, tiesiog viską gyvendinti išimčių, taisyklių ir workflow pagalba. Bet supraskite, kad kiekvienas nukrypimas nuo standarto, kiekvienas custom buildas jums apsunkina sistemos priežiūrą ateityje, apsunkina galimybės tą sistemą vystyti, na ir svarbiausia, apsunkina galimybės migruoti naujesnę versiją ir tapatybės valdymo sistema, kuri yra pasenusios versijos, gali sukelti dar didesnį nesaugumą ir panaikinti visą tą gerą darbą, kurį padarėte prieš kažkiek metų, jeigu pati iš savęs yra pažeidžiama. Taigi, šiandien tiek, tikiuosi buvo naudinga, sėkmės jums prižiūrint naudotojų tapatybės ir sėkmės jums diegiant šitus tapatybių valdymo sprendimus.